Vežis bando kovoti iki galo, bent jau sumažinti deficitą, čia dėjimas iš viršaus. Dabar jau lietuvių duetas, Bičkauskis ir Galdikas. Ataka žemė oras. Pataiko abi baudas Artūras Gudakis ir Šiaulių jau neišgelbės niekas, nebe 3 taškai su pražanga. Meta iš labai toli ir pataiko Donatas Sabeckis. 81-82, pražangos tik nebuvo, jeigu būtų prasižengęs Giedraitis, būtų pratesimas.